dailės fakultetas prie upės ir apvirtusios baidarės. Svečiuose pas Kauno tekstilininkus. Esame Vilniaus dailės akademijos Kauno fakultete Šviežutėlėje, ką tik atidarytoje galerijoje. O viskas prasidėjo nuo kilimų, ritmo ir legendinio Liudo Truikio. Kaip jisai nuolatos ranka taip rodydavo, ritmas, ritmas, ritmas. Prieš 80 metų tuometėje taikomosios dailės mokykloje buvo atidaryta kilimų studija. Čia kompoziciją dėstė dailininkas Liudas Truikys, kuris buvo sukaupęs išskirtinę rankomis ir ištų persiškų kilimų kolekciją. Truikys vertindavo tik tuos kilimus, kuri vieną kvadratinį centimetrą tilpdavo 10 tūkstančių mazgelių. Kažkaip juos reikia paaktyvinti ją. Kai kurie sukasi, kai kurie ne. Nes reikia užvesti. O čia atgimsta ir lietuvių liaudės lovatiesių raštai. Dimukai yra kvadratėliai. Realiai, jeigu tu žiūrėtum lietuvių liaudės lovatėse, diminė lovatėse, tai yra principas yra kvadratas. Ir iš kvadratėlių yra sudaromas raštas. Tai jisai toksai irgi gyvenimo audeklas, kuris iš tikrųjų yra transformuotas medija, kitaip sakant, kompiuterinė programa ir kuriantis optinio rašto iliuziją. Inspiruoti Truikio tekstilės katedros absolventai pavadino savo darbų parodą – ritmas, ritmas, ritmas. Nemanykite, kad čia užėję rasite senoviškus ant sienų iškabintus kilimus. Šio laikiniai tekstilininkai – technologijų, elektros įrenginių ir instaliacijų meistrai. Yra 12 drugelių rūšių, kurios yra auginamos Lietuvoje dėl efekto. Kitaip sakant, nusiperkami yra drugeliai ir jie yra išleidžiami kažkokiai progai, pavyzdžiui, vestuvėms ir jie miršta. Meno mokyklos šimtmečiui paminėti tekstilės katedra pristato savo absolventų darbų parodą. Ritmas čia įgauna netikėtą pavidalą, o štai kaip atrodo nuaustas džiazas. Užsidėjus ausines, klausydama džiazo muzikos, improvizavo ir audė, būtent ritmiškai audė šituos audinius. Šitie audiniai yra išausti jau būtent tikrai tradicinėmis staklėmis, lietuvių liaudės tradicinėmis staklėmis, rankinėmis staklėmis. Ir tiesiog jinai taip intuityviai, reiškia, transformavo šitą ritmą, muzikos ritmą, tokį džiazinį ritmą į būtent austą struktūrą. Nuo kur audėjų burtažodžiai – metmenys, ataudai, nytis. Nors tekstilės katedra labai šio laikiška, tačiau klasikinių burtažodžių mokomės visi. Mokomės ir mes. Daug tekstilėje yra amato, kurį reikia suprasti ir tai nėra taip labai paprasta. Labas, Raimonda. Labas. Dabar sėsi prie staklių austi. Yra vertikalė, būtent jie yra užmetami į stakles ir tada horizontalė. Taip yra nuo senovės audžiami audiniai ir visi audiniai, kuriuos mes nešiojame, pradedant nuo džinso ir kitais audiniais, jie yra išausti būtent tokiu principu. Čia yra šaudyklė. Čia šaudyklė. Jis vadinasi ataudas nuo žodžio atausti. Metimas nuo žodžio apmesti metimą. Ir va šitie daiktai vadinasi nytis ir jų pagalba mes išgaunam raštus. Parodos kuratorės tekstilės katedros galerijos dėstytojos mus vedasi į lauką, galeriją tiesiog gatvėje. Žmonės reaguoja labai. Labai patinka, kad apverstos tos valtys, nes tada dangus tarsi tampa mėlyna kažkokia būsena, kur irgi su vandeniu susitarsi atspindys vandens. Danguje kabo apvirtusios baidarės, čiurlena upė, styro vandens lygio matavimo liniuotės. Kokias mintis tai kelia praeiviams? Šitą matau, galvoju jėga netikėta. Baidarės pakabintos aukštai, miesto centre yra kiek įdomesnis variantas. Jeigu nuotrauką daryti iš viršaus, tai jos atrodo, kad danguje plaukia, arba galima galvot, kad iš Nemuno atplaukia. O kas? Paroda, jei tu gyvas atplauk, dviejų menininkių bendras kūrybinis darbas. Čia ir meilė, jaunystės žinsai ir Kauno potviniai.
Kai buvom studentai, mes su vyru įsigijom baidarės. Jos, aišku, jau taip 20 metų sudilo ir liko karkasai. Ir mes vis kalbam, reikia atnaujinti. Nu ir pasidarom tokį džiazą, nu kažkaip jas kokiais norus ten antrinis panaudojimas, nu rūbais aprengiam dar kažką. Ir plus džinsai jaunystė mūsų ir dabar, kai mums virš 50, tai tas vaibas pasidaro toks labai naujas. Ir Monika sako, tai kada tu padarysi tas baidarės, užteks šnekėti. Kai baigsis šita paroda, mes ateis pavasarą, mes tikrai išplauksim. Ir sakė, prikiš į džinsų kišenės gėlių ir mes taip plauksim. Ir tada prašysiu operatoriaus duomenų, nes norėsim užfiksuoti, ar mes nuskęsim, ar mes išplauksim. Džinsinės baidarės ne tik simbolis, jų dugnai ištepti epoksitinę dervą ir paruošti realiam plaukimui upe. Vienai baidariai prireikė 15 džinsinių kelnių. Prisidėjo ir draugai ir pažįstami, galiausiai teko nusiaupti ir dėvėtų drabužių parduotuves. Dėl to, kad mūsų pasąmonė vėl apvirto po 25 metų ir daugiau, dėka šitų baidarių, dėl to jos irgi apvirto. Menininkė Monika Žaltauskaitė įkvėpė Kauno potviniai, kurie iki pastatant hidroelektrinę dažnai užtvindydavo miestą. 7 liniuotės, kurios žymi didžiausių Kauno potvinių vandens lygį šitoje gatvėje. Didžiausias, aišku, potvinis vyko 1946 metais. Šie kino kadrai užfiksavo Kauno tragediją 1946 metų pavasarį. Tarpukario Kauną su nerimu laukdavo kiekvieno pavasarinio ledonešio. Kaunas kartais skęsdavo, jisai vėl išgyvendavo, vėl skęsdavo, žmonės ruošdavosi tiem potviniam. Jie buvo paprastai netikėti, nes tos ledų sangrūdos jos susidarydavo tam tikroje vietoje. Tai iš tikrųjų tai toksai buvo viena vertus ir kažkokia tokia kaip atrakcija miestiečiam, nes daugelis ten iš to džiugaudavo ir eidavo žiūrėti tų visų, reiškia, stichijos, kaip ta stichija čia tarpsta, o kiti žmonės iš tikrųjų patyrė ir labai daug netekčių. Nuo pabaigai patarimai, ką daryti, jeigu apvirto jūsų valtis. Nutemti iki krašto ir tada tą oro pagalvę laikyti ir vieną kraštą pakelti ir tada išbėga. Kai kuriuose baidariuose yra speciali anga, kuri atsisuka. Taip, reikėtų plaukti. Parodos Jei tu gyvas atplauk bei ritmas veiks iki lapkričio vidurio Vilniaus dailės akademijos Kauno fakultete ir lauko galerijoje Arterija.